language is very important for culture because language of each nation is a means of creating its culture and literature, an expression of nation self-awareness and values, and it contains the history of a nation. Pour nous, la langue signifie une opportunité de découvrir le monde, les gens et de sa culture. But what do people in Jonava think about languages? Kiek kalbų mokote, kokias? Moku lietuvių, rusų, anglų susikalbėti galiu ir viskas. Kiek lietuvių, rusų, lenkų. Kuri iš jūsų mokamų kalbų jums patinka labiausiai? Ar galėtumėte ją pakalbėti? Rusiškai tikrai galiu pakalbėti ir man jinai patinka, nes į politiką nelendu, bet į literatūrą rusišką man patinka. Jona močin krasyvai gorat. Nu, gal rusų. Skazati štunybūdžiu. Privėt. Kokią kalbą norėtumėte išmokti? Anglų kalbą ir ispanų kalbą labai norėčiau išmokti. O, ką tik minėjau ispanų. La cultura è un qualcosa che ci rende unici. Le nostre tradizioni, il nostro abbigliamento, stile di vita, cibo. Важно знати культуру своєї країни і захищати її, тому що теряє її. Ми теряємо самобутність країни. Kaip manote, ar užsienio popkultūra filmuose, serialuose turi įtakos mūsų pasaulėžiūrai? Aš manau, kad taip. Priklauso nuo to, kiek labai pasineri į tą turinį, kurį tu žiūri, kuris yra transliuojamas, bet kokiu atveju, kokį mes turinį bežiūrėtume, jis tikrai palieka įtaką. Kaip manote, ar šiuo metu labiau vyksta kultūrų augimas ar nykimas? Manau, kad kultūra klesti. Sprache und Kultur ist also ein bedeutender Bestandteil unseres Lebens. Wilhelm von Humboldt ha dicho: Para la cultura de una nación, absolutamente nada es más importante que su idioma.